mokiausi. Buvo tikrai naudinga ir smagi. Normaliai, normaliai. Sunkiausia gal buvo driblingas, iš eigos, tarp kojų, tarp nugaros. Labai geras, patiko. Gerulis, kad taip atsirado ir taip padarysiu. Atsirado. Pradžia buvo daug to kuklumo, įsiblaškymo. Vis tiek treneris, kuris turi daug patirties, didžiulį bagažą patirties. Ir vyrukai buvo pradžioj pasimetę, bet treniruotė įsivažiavus, pamatėme kitą vaizdą ir džiugu, kad stipriai ir nuoširdžiai dirbo. Tikrai taip, ir jau prieš treniruotę buvo, girdėjau iš rūbinės tų žodžius, kaip reiks klausyti, reiks kiekvieną detalę analizuoti ir panašiai. Tai tikrai vyrukai laukė ir sužinojo šią naujieną, kad pas mus atvyksta, tai buvo vyrukų, kurie sakė, kad ir nemiegojo. Žinoma, vis tiek nesu tas treneris, kuris turi tiek patirties, kiek Kęstutis, tai įgavau naujų žinių, pratimų praplėčiau plėtrą, didesnę turėsiu. Tai žinoma, kad naudinga ir man pačiam kaip treneriui. Pradžioje buvo labai sunku fiziškai, nes treneris yra matosi labai geras ir visus pratimus tikrai išmokęs ir matosi, kaip kiti sportininkai aukštesnėse klasėse tiesiog sunkiai dirba. Viskas buvo gerai, reikėjo labai daug judėti fiziškai, suprakaitavome, gerai praleidom laiką su treneriu Kemzūriu. Buvo sunkiausia gynyba, kai žaidėme vienas prieš vieną, tikrai tai buvo sunku, nes kojos degė ir tiesiog fiziškai parodėm, kokie mes silpni. Man kaip ir mano draugui buvo sunkiausia gynyba, nes kojų darbas labai sunkus buvo ir kojos tiesiog degė. Fiziškai, tikrai fiziškai, nes matosi, koks jis silpnas ir manau, ir mano komandos narys matosi po tokios treniruotės, kad jėgų absoliučiai neturi. Taip, kaip ir Lugojko sakė, tai taip ir yra, reikės padirbėti ant silpnos rankos ir fiziškai.